Sauliau, pirmiausiai su pergalė tada ir visa komanda. Iš tikrųjų, puikios rungtynės pačiam ir šios ir tokios praėjusios neblogos buvo. Kaip čia taip? Nu, prasidėjo play-offai, visas dėmesys maksimaliai į kovą, nusiteikimas, nėr kur trauktis. Svarbiausia, savo pasakai, kad aš noriu labiau negu varžovas. Ir tokiu atveju niekas negali nieko padaryti. Klaipėdos LCC sunkus varžovas buvo? Tai matėm, kad varžovas, nors ir jie turėjo tų varžybų dar ir be RKL-o, pavargę buvo tikrai, bet iki paskutinių kovėsi pas jos Klaipėdai nuvažiavę, sunku buvo, neišnešėm kailio. Tai dabar tikrai vertinom kaip lygiai verti varžovą, atidavėm visas jėgas ir va, matom. Džiaugsmas kol kas, o žiūrim ketvirtfinalis toliau. Ačiū labai, ačiū už pergalę, ačiū už gražų žaidimą ir linkim sėkmės toliau. Ačiū labai, šaunuoliai.